Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Kaip pakomentuotumėte šią nuostabią kelionę? Kelionė buvo nuostabi, mes išgėrėm vaizdavo, kuris buvo nuostabus. Vaikščiau su labai gerą gydę. Ryga jums labai patiko, Ryga jūs mylite, bet... Namai yra namai. Buvo nuostabi diena, kuriai buvo daug iššūkių, jokių problemų, tik iššūkių. Po tokių team buildingų mes suprantam, kad nėra jokių iššūkių, kurie būtų neįvykėmi mūsų kolektyvas. Tai va, diena buvo nuostabi, sutvirtėjome kaip komanda ir turime baigti šį mūsų reportažą. Ir tikėkime iki greito, iki kitos kelionės. Namai yra namai. Visur gerai, bet namuose geriausia.